Tai prašau, Daiva, jo, kodėl jūs atėjote į proto atnaujinimo studijas ir ar tai buvo naudinga, ar tai, ką jūs patyrėt, ar jūs patartumėt kitiems, ar tai reikalinga, ar nelabai gal reikalinga. Vat, gal kažką daugiau norit pasakyti, prašau. Taip, sveiki. Į proto atnaujimo studijas iš tikrųjų aš atėjau pakankamai atsitiktinai. Nu, bet suprantu, kad atsitiktinumų nebūna pas Dievą. Tai tiesiog turėjau turbūt ateiti. Bet iš tiesų, tai kažkaip va, norėčiau pasidalinti, kadangi aš augau disfunkcinėje šeimoje, mano tėtis gėrė ir iš esmės. Aš labai tą santykį, baimę santykį su žmonėmis, jis man labai artimas buvo. Ir mano toks santykis su Dievu, jis lygiai toks pat buvo baimės santykis. Baimės santykis, jau kai kažkiek pažinojau jį, baimė suklysti, baimė kažkur ne taip padaryti. Iš esmės, tas santykis, kai tu stengiasi įtikti ar kažką patikti iš baimės, iš tiesų. Tai po truputį, vat, pradėjus eiti tas proto atnaujinimo studijas, iš tikrųjų, tai tas santykis mano su Dievu keitėsi iš baimės santykio, persikeitė į meilę santykį. Ir man čia buvo turbūt vienas iš didžiausių laimėjimų mano gyvenime, nes esu patyrusi daug tokių sunkių ligų. Ir visą laiką daug galvodau, kad Dievas mane baudė, kad kažkur suklydau, kažkur ne taip, kad ir mano vaikai va, dėl kažkokių dalykų kenčia, turbūt irgi kažkokia daug tokių kaltinimų sunkių savo, tiesiog savo tėvams. Nu, ir iš to labai sunku išlipti iš tiesų. Tiesiog vat, šitas proto atnaujinimo studijas tiesiog taikliau net nepavadinsi proto atnaujinimu. Pakeitė tiesiog visą tą santykį, visą požiūrį. Ir kai jau žmogui nori, Dievui nori įtikti ne dėl baimės, o iš meilės, tai yra visiškai kita kokybė santykio ir kitas tiesiog kitas gyvenimas, tiesiog kitas gyvenimas, nes mano gyvenimas pasikeitė, nu kaip būtų, vat, iš vienos pozicijos perėjo į apskritai kažkokį kitą lygį tiesiog, kaip sako, kaip kitą respubliką tiesiog, net nemoku paaiškinti žmogiškai. Tai, vat, tai dėl to aš galėčiau sakyti, nu, aš esu pati laimingiausia, kad papuoliau šitas studijas. Dėkoju Dievui, šlovinu ir garbinu jį, kad buvau čia ir esu. Dėkoju už kiekvieną tą žmogų čia esant, ypatingai už Martiną. Martinas tai man iš viso nepatiko. Bet dėkoju už jį Dievui. Tai nežinau, net neturiu ką daugiau pridurti. Tai tiesiog tik ačiū Dievui. Tiek. Ačiū labai, Daiva, jo, tai yra, tai yra fantastika, tai yra super. Tai iš tikrųjų, vat tai ir yra labai svarbu suprasti tikrąją poziciją viešpatie, kad mes ne tie, kuriuos Dievas pastovi nori duoti per galvą, jo, kad jis neieško, kaip kažkas sako, kad Dievas tai yra kažkoks senis su lazda, sėdi ir ieško, kam išrašyti. Bet jis visai netoks, jo paveikslas visiškai netoks. Jo, ir jis yra mylintis tėtis, kuris nori bendrauti, kuris išlieka teisėjas, bet jis maloniai iškėlė virš mūsų visų. Ačiū labai už jo atvirą širdį. Tai reikia suprasti, kad jūs patartumėte eiti į proto atnaujinimo studijas. Aš tiesiog rekomenduoju ir raginu bėgti. Super, ačiū labai.